Labadiena. Šiandieną Aino studijoje svečiuojasi Panevėžio krašto pramoninkų asociacijos prezidentas ir Lietuvos pramoninkų konfederacijos viceprezidentas Mantas Gudas. Sveiki, gyvi. Sveiki. Taigi, verčiame naujosios 24 metus. Gal trumpai porą sakinių, kokie buvo verslai pramoninkams praėję 2023 metai? 23-ieji tokie buvo grįžimo į realybę metai. Po pakankamai gerų pramoniai 22 metų vėl centrinių bankų vykdomo politika, jinai gražino į tokį naują realybės ciklą. Žmonės, reaguodami į keliamas palūkanas, pradėjo iš tikrųjų daugiau skirti lėšų taupimui, paskoloms ir natūralu mažinti vartojimą, ypač nebūtinųjų prekių. Ypač nebūtinųjų tai iš karto atsiliepia verslui, ar ne? Žinoma, tai sunkioji pramonė arba pramonė, kuri, sakykime taip, gamina tas nepirmo būtinumo prekes, iš karto pajuto tą nuotaikų pasikeitimą. Vis dar nebuvo iki galo išspręsta ir sandėlių, tų tiekimo grandinių klausimai, kai kurių prekių vis dar trūko. Na ir visas tas kompleksas susidėjęs, kaip ir darbo talentų trūkumas, kaip ir aukštesnis palūkanų normos, geopolitinės įtampos, na, susidėjo tokį kokteilį, kad, na, vėl esame susikaupimo stadijoje. Sėdite ant adatų, verslas sėdite ant adatų. Nėra visai ant adatų, nes čia sėdėti ant adatų yra keletą prasmių, bet tokia, sakyčiau, rimties stadija vėl yra grįžtama prie tam tikrų suskaičiavimų, kas yra galbūt nebūtina, optimizavimo dalykų. Ir, na, verslas susikaupęs žiūri į šios metus ir, na, tikisi tos stabilizacijos ir nedidelio augimo. Praėjusiais metais buvo daug kalbama apie mokesčių reformą. Tiek daug buvo kalbėta ir kiek supratau, čia Seimo nariai studijoje viešėjo, ji nepavyko, ji neišėjo. Bet, sakykim, kaip įtakojo tokie sprendimai ir gazdinimo arba negazdinimo kalbos apie mokesčių kelimą, mokesčių keitimą? Kaip tai įtakojo verslą ir pramonės? Na, gal tokių labai didelių drastiškų pakeitimų nebuvo planuojama. Toks, gal jisai toks senai kalbėtas ir aš turbūt gal manyčiau, kad nepadarytų tokios esminės įtakos ekonomikai, sakykime. Daugiau galbūt privačių žmonių elgsenai pakeistų galbūt sprendimus, tam tikrus išjudintų projektus, apleistus pastatus. Tai čia tų nuomonių yra įvairių ir kiek buvo dienotvarkiai kalbama apie įvairius projektus, jų nebuvo tokių radikalių kažkokių. Iš pradžių, aišku, ambicijos, prieš pradedant kadenciją, buvo didesnių tokių ambicingesnių dalykų, kurie buvo ir naudingi ekonomikai, ir verslas, ir visuomenė, ir patys politikai diskutavo, kad yra reikalinga tam tikrų, nu, didesnių postumių toj pačioj mokesčių politikoj, bet gavosi, kad, na, kaip per laiką visada tie ir akmenėliai upėj nusišlifuoja, taip ir ta pandemija, tos visos, tai reiškia, imigrantų ta krizė, tas mūsų pasienio visos tie klausimai geopolitiniai, jie apšlifavo ir ta mokestinė reforma, visos tos ambicijos išblėsto ir gavosi tokios, nei šiokios, nei tokios. Tai, na, gal kartais yra ir geriau iš tikrųjų nieko nedaryti, negu daryti kažką šiaip savo. Tai, na, tos vertinimas toks ir yra. Prakalbta praėjusiais metais ir apie gynybos mokestį, naują mokestį. Kaip reaguoja verslas? Ką mano reikia, nereikia, kaip reikia, kaip turėtų būti? Na, klausimas yra iš tikrųjų labai svarbus ir verslas, kiek yra tekę bendrauti ir su kitom asociacijom ir konfederacijom, turi vieningą iš tikrųjų požiūrį, kad tas mokestis, gal ne tiek mokestis, bet dėmesys gynybai, jis yra būtinas ir ne nuo 25 metų ar 7, kaip yra kalbama, kada baigsis tas laikinasis bankų solidarumo mokestis, bet jis reikalingas šiandien jau. Ir jisai žymiai didesnis, kad būtų pasiųsta labai aiški, nedviprasmiška žinutė, kad mūsų šalis į tą dalyką klausimą gynybos žiūri labai rimtai ir turi reaguoti greitai. Bet čia, na, turim suprasti, kad iš tikrųjų tai yra ne tik tai finansavimo klausimas, tas finansavimas gali būti ir pinigais, gali būti ir natūra, yra visuomenės pasiruošimas, yra verslas turi tikrai labai daug įvairaus turto, kuris gali būti panaudotas gynybinėm reikmėm. Ten paminėkim
šitą slėptuvių klausimą. Ten mes turim keli šimtų slėptuvių, kurios priklauso verslo įmonėm, kurios jos yra iki galo nesutvarkytos, jos yra neaišku, kaip jos ten turėtų būti rengtos. Turi teritorijas, kur gali užleisti didelės teritorijas ir šitą pratyboms ir gali prisidėti prie socialinės, civilinės saugos. Ir suteikti patalpas, ir suteikti sandėliavimo dalykus, ir gaminti dvigubos paskirties daiktus yra tikrai ne tik tai finansavimo klausimas. Ir iš tikrųjų laukiame labai aiškaus koordinavimo. Mano žiniom, pirmadienį premjerė šaukia reiškia, socialinius partnerius, politinės partijas už vieno stalo. Prieš tai prezidentas buvo tas iniciatyvas parodė, bet yra labai svarbu lyderystė, aiškus planas. Ko reikia, kiek reikia, o verslas tikrai prisidės ir tik tai matydamas tos aiškios užduotis ir pasiūly savo sprendimus ir savo visą sukauptą patirtį, kurią turi. Tarp smertį, kai jūs sakote, jau vyriausybė žino, jiems perduota šitą informaciją, ar jie ir taip žino, ko galėtų verslas prisidėti? Užima šiek tiek laiko, tai toks vyksta nu, toks derinimo, sakykim, tas procesas, bet na, mes esam už tai, kad ta diskusija vyktų kuo intensyviau. Greičiau, nes tikrai verslas kaip atsakinga visuomenės dalis turi ką pasiūlyti, turi ir tuos visus ir finansinius, ir materialinius resursus, turi sukaupę patirtį, žinias, tam tikrų gaminių gamyboje, paslaugose, įvairiuose produktuose. Matom iš tikrųjų, kas vyksta Ukrainoje, koks yra poreikis ir mes esam pasiruošę atliepti visus tos poreikius, kad būtumėm nesilpnesni, o dar stipresni čia Lietuvoje. Tai jūs įsimenėt apie dvigubą gamybą, turite omenyje, kad pramonė galėtų gaminti ir karo pramonė, žinoma, karinį pramonę? Žinoma, yra dabar priimti atlaisvinimą, anksčiau karo paskirties prekių nebuvo galima gaminti laisvosios ekonominėse zonose. Šitas panaikintas. Suvaržymas yra panaikintas. Laukiame gynybos įstatymo. Aiškiai, irgi ten daug dalykų turėtų būti nurodyta, o šiaip, nu ką, mes visi esam karta užaugusi be karo. Tai mes nežinom, neturim visos informacijos ir čia klausome ekspertų, klausome kariškių, ypač tų, kurie yra realiai uoste parako, yra dalyvavę karinėse operacijose, misijose ir tie ekspertai turėtų įvardinti, kas yra efektyviausia tokios kaip mūsų šalies gynybai ir kuo verslas galėtų prisidėti. O kartais tos priemonės yra tikrai banaliai paprastos. Banaliai paprastos, tie patys apsaugos įvairūs barjerai fiziniai, kur kad suvaržyti, reiškia, nepageidaujamos technikos judėjimą. Tai tie dalykai gali būti jau šiandien pagaminti ir gali būti šiandien pramoninių įmonių teritorijose sandėliuojami ir išaušus ten valandai X pagal tam tikrą instruktažą, jie gali būti tų pačių įmonių darbuotojų nuvežti ir padėti per kelias valandas. Tai tiesiog reikalingas koordinavimas, reikalingas tam tikras aiškumas, skaidrumas ir mes esam tikrai už tai, kad pačios efektyviausios priemonės, tie žemai kabantys vaisiai, kurie duotų didžiausią saugumo valstybei, būtų kuo greičiau įgyvendinti. Užsiminėte apie solidarumo mokestį, ar ne? Ir kaip praėjusiais metais valdžia džiaugiasi solidarumo mokesčiu įvedusi, bet kaip įmonėms ar prieiga prie kapitalo ir palūkanų norma turėjo įtakos verslo plėtrai? Šitas sektorinis mokestis konkrečiai bankams iš principo, aš manau, kad toks nevienareikšmiai iš tikrųjų yra vertinamas dėl to, kad vienais metais vienas sektorius, kuriam neva tai labai pasisekė, gali būti apmokestinamas, kitais metais kitas. Tai tokia žinutė investicinė aplinka, jinai pasiusta buvo negera. Iš principo taip, ir mastant ilgų laikotarpių, trumpų laikotarpių, aišku, tai yra labai populiaru, labai smagu, kad vat, nu, bankai dėl keliamų sparčiai palūkanų normų gavo tokį viršpelnį paprašyta pasidalinti su visuomenė ir tie pinigai nukreipti infrastruktūrai, kiek mano žinioms yra ir gynybos, reiškia, reikmėms. Bet na, visus dalykus iš tikrųjų mastantys žmonės, atsakingi žmonės turi vertinti kompleksiškai. Ir nu, vėlgi, kas gali paneigti, to greičiausiai taip ir iš tikrųjų yra, kad na, bankai visą tą pakeltą mokestį arba pakeistą mokestinę aplinką, jie įskaičiuoja į kainą. Ir verslas tikrai jaučia ir mato tas išaugusias skolinimosio kaštus, ne tik tai dėl Euriboro, dėl centrinio banko politikos, bet ir patys bankai savo maržas yra pakėlę. Taip. Ir na, vietoj ten 3-4 procentų metinių palūkanų bendrų skolinimosi kaštų, dabar jau ten, reiškia, moki 6-7-8, o gal ir dar daugiau. Na ir ką verslas daro, tai stengiasi verslas tą dalyką irgi kiek įmanoma iš savęs dengti, bet jeigu nebegali perkelt galutiniam vartotojui, tai galų gale mes už tą mokestį laikino solidarumo susimokam visi.
Patys gyventojai Lietuvos. Patys Lietuvos gyventojai. Atrodo, kad valdžia gauna iš banko, bet iš tikrųjų... Bet tai yra toks kažkoks, va, tas vandenėlis toks nelabai skaidrus ir jisai kažkaip va, taip nesimato ir politiškai nuliktai patogus yra, žinai. Bet iš tikrųjų nu, turim suprasti, kad nėra, nemokamų pietų nebūna ir vis tiek galų galę turim susimokėti už viską. Ūkininkai suvažiavo į Vilnių, turi keletą prašymų, vienas iš jų išaugęs akcizas naftos suskysintams dujams. Ar ne, kaip sakykime, šis mokestis ne tik ūkininkus, tai būtų ir verslą liečia? Na, pats vakar... Į Vilnių važiavau, ten centre mačiau tas visas kolonas, tuos signalus. Iš tikrųjų, kaip pilietinės visuomenės tokiam fanui, na, toks susivienimas mūsų, reiškia, žemdirbių, suvažiavimas iš visos Lietuvos, iš Rokiškių, iš Šilutės, iš visų pakampių, na, iš tikrųjų yra, nu, negali nežavėti. Žmonės gina savo interesus ir yra tikrai tokių ir tų reikalavimų na, pagristų ir nu, labai gaila, kad iš tikrųjų tos priemonės tokios, sakykime, radikalios pakankamai, nu, jie reikia jas ištraukti. O negalime tą kultūringai, kaip civilizuotas vakarų pasaulis, spręs prie stalų. Tai lygiai taip pat su tom naftos dujom. Bene pusmetį pramonininkai informavo vyriausybę, kad šitas pakelimas, ten berods nuo nulio iki beveik daugiau negu 300 eurų, už toną, reiškia, tokio akcizo, jis yra neproporcingai didelis. Ir... Kiek suprantu, valdžia norėjo, kad tos dujos nebūtų perkamos, o alternatyva yra kokia nors? Tai vat ir yra, kad iš tikrųjų valdžia nelabai norėjo girdėti argumentų. Mes turim eilę įmonių, kurios savo gamybiniam procese, ne šildyme, bet gamybiniam procese naudoja vat, tas naftos dujas. Jas pradėjo naudoti arba anksčiau naudojo ypač tada, kai dujų kaina, prasidėjus Rusijos agresijai prieš Ukrainą, šovė į atskirais mėnesiais buvo ir 10 ir 12 kartų didesnė už tas normalias kainas. Tai tokios įmonės būtų tiesiog bankrutavusios. Tai aš kalbu apie stiklininkus, apie asfalto įmonės, kurios gamina, kurios turi šildyti paukštynams, reikia labai daug energijos tam, kad sušildyti viščiukus ir tą patį perinimą, visą procesą. Taip pat plastiko industrija, taip pat na, yra eilė iš tikrųjų įmonių, kurios šilumą naudoja gamybai. Ir tos įmonės, visos, kurios suinvestavo, jos taip švelniai tariant, liko ant ledo. Tos investicijos suinvestuoti ten milijonai, jos pasidarė, kad reiškia neberentabilios investicijos, kurios nuėjo reiškia, vėjais. Ir vyriausybės atstovai, tik kalbant tiek su aplinkos ministerijos atstovais, tiek su finansų ministerija, na, jie nenorėjo girdėti argumentų, kad vėl įmonės grįž prie tų taršesnių ten anglių ar mazuto deginimo, nes kai kurios net alternatyvos neturi. Sako, naudokite elektrą, bet paukštynai neturi tokių įvadų ir negalima ten staigiai padaryti tokių pajėgumų, kad jie galėtų ten tą statyti šilumos siurblius ir sukelti temperatūrą. O kai kuriais atvejais net ir neįmanoma. Stiklo gamyba yra neįmanoma su elektra pakelti šilumos iki tokių temperatūrų, kokios yra reikalingos. Tai, na, tas absurdas išvirto į vat, kažkokį tokį neteisingą nu, sprendimą, nesusikalbėjimą. O ką, nu, gavosi taip, kad ūkininkai, paantrindami pramonininkams, na, išjudino visą šitą klausimą ir panašu, kad bus grįžtama vėl prie nu, elementarios logikos. Prie normalių akcizų. Prie normalių akcizų, kurie yra panašus mūsų regione, kurie turi Lenkai, turi Latvijai ir mes galėsim vėl toliau konkuruoti, nes priešingų atveju mes nu, su tokiu kūru esam, su tokiom kainom ir savikinom esam nekonkurencingi. Niekas neperka lietuvių produkcijos, nes jinai yra per brangi. Taip, Panevėžio kolegija, jau išspręstas klausimas, ar klausimas dar ant kabliuko? Ar mes turėsime aukštąją mokyklą dar šiame regione, ar tai iškilusi grėsmė? Mano supratimu, taškas šitoj istorijoje nėra iš tikrųjų padėtas ir Panevėžio visuomenė, tiek savivalda, tiek verslo asociacijos diskutuoja, turi šiek tiek skirtingus požiūrius. Tai generaliai tikslai yra turbūt tie patys. Visi vieningai sutariam, kad aukštasis mokslas privalo išlikti Panevėžy, nes tai yra viena iš pagrindinių skiriamųjų miesto bruožų. Ar tu esi miestas, ar tu jau miesto statuso netenki, iš tikrųjų lemia ir
studentų skaičius, ir jaunimo skaičius, ir tam tikras mokslinis potencialas, visi tą suprantam. Tačiau kaip tą padaryti efektyviai, nes nekokybiškas tas aukštasis mokslas, jis irgi yra nieko iš jo labai gero, nes tai yra nu, tokia irgi tam tikra lėta mirtis, kad nekokybiškų studijų jaunimas nebesirenka, jie nesugeba įsidarbinti arba įsidarbinę nebesuteikia tokios pridėtinės vertės, kokiu tikisi darbdaviai. Tai tas požiūris, kaip tas turėtų būti daroma, jisai įsiskiria ir čia yra na, dvi stovyklos. Vienos stovyklai yra, kad palikti taip, kaip yra, bandyti vidiniais resursais susitvarkyti, gal kažkiek tai persitvarkyti, reformuotis ir na, gyventi, žiūrėti, kaip bus toliau. O kitas požiūris yra, kad pasinaudoti vis dėlto švietimo ministerijos siūloma vizija ir finansais, ten berods yra susijungimui su Šiaulių kolegija numatyta ten apie 3-4 milijonus eurų ir yra siūlymas padaryti bendrą mokyklą su bendru vadovo konkursu, su naujais nuostatais, nauja taryba, na ir turėti tokią Šiaurės Lietuvos jungtinę kolegiją su, nežinau, interaktyviom klasėm, su investuotais nuotoliniu mokymu, su tam tikrais dalykais, na čia ir tokia ir filosofija ir pasverimas, kas būtų geriau, vieni tiki labiau tuo švietimo ministerijos siūlomų variantų, kiti tuo galbūt konservatyvisniu. Ir aš manau, kad ta diskusija, jinai vis tiek bus nu, išdiskutuota vieninga daugiau mažiau nuomonė ir Panevėžiui bus priimtas palankiausias sprendimas. Taip, mes kalbame apie aukštąjį mokslą, apie studentus, bet turime problemą ir Lietuvoje demografinė situacija, ar ne? Mes jau matome Vilniuje autobusus vairuoja darbuotojai iš Afrikos. Iš Ganos, taip. Tai kur problema? Aukštosios mokyklos nebeparuošia, ar nėra specialistų, ar mūsų atlyginimų maži, mes išvažiuojame į užsienį, ar mažai gimsta žmonių, kur tas užburtas raktas, kaip jį sustabdyti? Na, čia visos jūsų išvardintos priemonės. Iš tikrųjų, aš gal siūlyčiau atsisukti matematiką ir pasižiūrėti ir suprasti, kad kiekvienais metais iš darbo rinkos išeina maždaug apie 40 tūkstančių žmonių. Į pensiją išeina, taip, išeina į pensiją. Taip, dalis lieka dirbti, bet jie, reiškia, išeina į pensiją. O ateina iki 20 tūkstančių jaunuolių, kurie irgi dar didelė dalis iš jų to realaus darbo arba tų specialybių, kurios yra būtiniausios šitą Lietuvos ekonomikai, šaliai. Na, jie ir nenori rinktis, jie nori būti internete, jie nori kurti kažkokius produktus internete, na, tokių kaip ir realių specialybių globalių, kurios yra neišvengiama mūsų ateitis, bet ekonomika dar nėra visiškai prisitaikius. Ir aš toj vietoj nematau kito, tiesą sakant, būdo, kaip tik tai kalbėti apie kažkokią tai pamatuotą, valstybės reguliuojamą, aiškę, tvarią imigracijos politiką. Nes gimstamumo mes atsivežimą, taip, imigracijos politiką, nes tuo keliu yra nuėjusios visos iš principo įsivyščiusios šalis ir Naujoji Zelandija, ir Kanada, ir Amerika turi žaliasias korteles, kuri nu, yra neva tai loterija, bet iš tikrųjų jie renkasi pagal trūkstamų specialybių sąrašus, žiūri, kokie žmonės atvažiuoja, ar jie yra pakankamai jauni, ar jie nebus išlaikytiniai, ar jie prisidės prie šalies ekonomikos kūrimo, ar jie bus tokie vartotojai tos socialinių visų dalykų ir jie sprendžia, kuris žmogus gali atvažiuoti, kuris ne. Ir na, mes irgi ir pramoninkų konfederacijoje, ir nuo verslo iš tikrųjų pasisakom, kad turi būti aiški politika, iš kokių draugiškų šalių, kokias specialybės mes galim atsivežti. Tačiau nebe migracija turėtų būti perduoti šį funkciją įdarbinimo biržai. Sakyčiau, turbūt vyriausybė, viskas, aš net nesu girdėjęs strategijos, nes kažkaip viskas yra daroma, nu kaip ir įdomu, kas kaip nori, tas vyksta chaotiškai, dėl to ir atsiranda Gana, statybose dirba iš Vidurinės Azijos labai daug žmonių, Ukraina dėl visos suprantamos situacijos yra iš tikrųjų tas, galbūt turim tik tai daugiau moteriškos lyties atstovės, vyrai negali išvažiuoti iš šalies, Baltarusija, Rusija, yra, šitas klausimas yra uždarytas ir nu kas, vyksta viskas tada kas kaip išmano, bet kodėl mes negalėtumėm, pavyzdžiui, Filipinai yra tikrai ir katalikiška šalis, ir angliškai kalbanti šalis, ir taiki šalis, labai taiki kultūra, Tailandas, kodėl negali sveikatos sistemoj slaugoj, spa, paslaugose dirbti Tailando žmonės, kodėl negali, pavyzdžiui, statybininkai iš Nepalo dirbti, žinai, kurie irgi iš principo yra taiki šalis, Argentina,
Venezuela, o tos irgi katalikiškos, kur tu neturi galbūt tokių stiprių integracinių problemų, kurias turi Švedija, Vokietija, ne? Ir jeigu tą darant, mokantis iš kitų šalių pavyzdžių, na, aš manau, kad tie žmonės tikrai galėtų ir integruotis, ir puikiai kurti pridėtinę vertę, ir mums visiems ateityje mokėti ir pensijas, ir mūsų visą gerbūvį užtikrinti. Tai, bet tas turi būti reguliuojama. Turi būti... Ar dar nėra tai pradėti dalykai daryti vyriausybėje? Na, aš negirdėjau. Aš negirdėjau. Tas vyksta chaotiškai. Vat, leidžia, pavyzdžiui, Šri Lankos darbuotojus atsivežti ir pat nuo sausio, ten pirmos, man atrodo, dienos yra uždrausta. Vat, laikinai negalim. Tai tos įmonės, kurios jau ten pradėjo ir atrankas žiūrėti ir ten ieškoti... Kuo taip paaiškinama? Na, nacionalinis turbūt saugumas. Galbūt per daug Šri Lankos nacionalinį, kaip pasakyti, tautybės reiškia, iš tos valstybės, gal sirto, kirto sieną nelegaliai. Mes neprieinam prie tų skaičių, nėra labai paaiškinama, bet galima spėti, kad greičiausiai tai yra įvardinama kaip riziko zona. Ir iš tos šalies žmonės yra nepagidaujami, kurį tai laiką, gal metai, gal du, gal visada. Bet nu, kodėl iš tikrųjų nereguliavus to dalyko, nes ir toj pačioj pramonėje trūksta ir aukštos kvalifikacijos. Ir aš tikrai nebijočiau tos žemesnės kvalifikacijos žmonių, nes nu, įsivaizduokit, jeigu, pavyzdžiui, yra aukštos kvalifikacijos IT specialistas lietuvis, ir jisai turi vis tiek ten ryte nuvežti vaikus į darželį, ten paimti tenai, nuvežti pas daktarą ir taip toliau, jeigu tą gali, pavyzdžiui, padaryti auklė iš Filipinų. Tai nuimtų, išlaisvintų kokias 3 valandas to žmogaus laiko, per kurį jisai sukurtų pridėtinę vertę. Aš nematau tikrai problemos, kodėl ir tuos žemesnės, nes pas mus tiesiog nebėra žmonių. Žmonės nu, nebėra pasiruošę eiti iš tikrųjų dirbti, žinai, ir ypač tą susikalbėjimo jo tokio nėra. Ir nu, reguliuojantis, šnekantis, tariantis su visais, priimant tam tikrus nu, nutarimus, manau, kad tikrai galima surasti konsensusą ir padaryti taip, kad tai Lietuvai tas vystimasis nesustotų. O jums teko priminėti jaunus specialistus, kaip pas mus jie yra paruošiami per savo darbo? Na, visokių, aišku, yra tų atvejų, yra tikrai labai puikių, talentingų žmonių jaunų, kurie ateina, kurie adekvačiai suvokia savo ir kompetencijas, nori mokytis, nori tobulėti, sklandžiai įsilieja kolektyvą, na, bet yra, aišku, ir žmonių, kurie galbūt nėra taip paruošti ir čia toks galbūt jau iš šeimos, sakyčiau, yra tam tikrų tokių vertybinių dalykų, kur žmonės neturi elementarių įgūdžių. Ten, čia jau ne švietimo įstaigos, tai kalbėjo. Gal ir net ne švietimo įstaigos, bet iš tikrųjų iš šeimų, žinai, yra atėję su tam tikrom neteisingom nuostatom, su tam tikrom vertybėm, kurios nu, trukdo tų geriausių rezultatų pasiekti. Bet šiaip įmonės jau kurį laiką, nežinau, turbūt gal ir 10 metų, vis tiek jau tos žmonės, specialistus ruošiasi viduje. Kad, reiškia, statų prie patyrusio kolegos, kad jisai persimtų apimį šitą patirtį visą, kad būtų ten apmokytas, kad jisai galėtų integruotis. Ir pats svarbiausias dalykas, ko iš jaunų žmogaus iš tikrųjų yra norimo, tai yra nu, elementariai motivacijos, noro. Kad jisai norėtų žmogus tobulėti ir jisai gali ir karjerą padaryti. Mes turim puikiausių pavyzdžių, kai žmonės nuo pačių pagrindinių laiptelių pakyla iki pačių aukščiausių ir yra patys, sakau, šauniausi ir specialistai, kuriantis vertę ir mes Panevėžy turim tikrai ne vieną tarptautinio, net ne Europos, o tarptautinio lygio kompaniją, kur važiuoja ir klientai, ir iš Saudo Arabijos, ir iš Naujosios Zelandijos, daro inspekcijas ir tikrai galim labai įdomių darbo vietų Panevėžy ir aptikti ir susikurti, tai tikrai linkėčiau kad tas procesas testusi ir tie žmonės jau nebijotų, žinai, ir tą pačią pramonę, inžinerinę pramonę eiti ir tas visas įmonės, nes mes tikrai turim ko didžiuotis. Taip, užsienio reikalų ministras pakalbo apie karinę grėsmę. Ar tai atsiliepia verslui? Ar kaip verslas reaguoja į tokius gandus? Čia tokia lazda su dviem tokiais galais. Viena vertus, ko gero, tos grėsmės ir yra pagrindo apie jas kalbėti. Klausimas yra, kokie mūsų veiksmai po tų kalbų dar lydi. Tai faktas, kad prasidėjus Rusijos sukeltam karui Ukrainoje, mūsų visas regionas prarado daug patrauklumo dėl to, kad užsienio investuotojai, užsienio valstybių, ekonomistai, politikai vis tiek mūsų visą regioną
šiek tiek tapatina, nori, nenori, kad mes tapome po frontie zoną, kur galbūt ir investuoti reikalauja papildomos premijos, didesnių gražų, gal ir paskolos netiesiogiai dėl to galėjo pabrangti, gal ir produkcija, kurią anksčiau pirkdavo iš, pavyzdžiui, Lietuvos įmonės, dabar ne viena įmonė, ne vienas klientas sako, na, jeigu prasidėtų ten kokie nors neramumai ten pas jūs, tai mes liktumėm be prekių, mes turim turėti antrą tiekėją, tai ir apyvarta sumažėjo, tai tikrai mes tuos dalykus matom, jie yra tokie sunkiai apčiuopiami, nes pinigai tikrai mėgsta tylą, jie tyliai ateina, jie tyliai išeina. Tai tas neigiamas dalykas yra, o ar čia priklauso nuo užsienio reikalų ministro ar kitų ten pareigūnų pasisakymų, aš manau, kad turbūt yra laikas įvardinti tas grėsmes iš tikrųjų realiai, bet dar svarbiau yra ne tik tai jas įvardinti, bet imtis realių atgrasymo veiksmų, kad mes tą savo saugumą, tą savo statusą, tą netikrumą atstatytumėm savo elgesiu, savo rankomis, savo pasiruošimu, savo kiekvieno žmogaus indėliu ir pasiruošti ginti savo šalį. Tai vėlgi, tai vat, grįžtų, kad lazda yra su dviem galais ir norėtųsi iš tikrųjų, kad tas saugumas labiau priklausytų nuo mūsų. Iš tikrųjų, jis nuo mūsų ir priklauso, nuo mūsų veiksmų, ne žodžių, bet veiksmų. Taip, ir 2024-ieji, kokie laukia darbai, rūpesčiai, lūkesčiai, ko verslas tikisi iš šių metų? Na, verslas mato problemas. Verslas turbūt labiausiai tikisi išmintingos Europos centrinio banko politikos, nes tikrai matėm pavėlavusią reakciją pradėti kelti palūkanas. Buvo per ilgai spausdinami pinigai, per ilgai jie buvo pigus, ko mes visi pamatėm, kuom tai išvirto. Infliacija virš 20%, kuri nematyta jau buvo nežinau kiek metų. Tai lygiai dabar verslo nuomonė, kad jinai, reiškia, centrinio banko visi specialistai, sprendimų priėmėjai neuždelstų per daug ilgai. Nes galime iš tikrųjų per daug ir tą bedarbystės lygį sukelti ir iš tikrųjų ta infliacija visa. Na, mūsų matymu kai kuriuose sektoriuose, kad jau mes ir tą defliaciją matom, kad nebūtų uždelsimo. Tai jeigu tas mažinimas įvyks, kaip kalba, ar balandį, ar ten birželio mėnesį, tai vėlgi turėtų natūraliai keistis mūsų eksporto rinkų vartotojų lūkesčiai. Žmonės turi pradėti vėl daugiau pradėti vartoti, pradėti išdrįsti ištrauktos pinigus iš kišenių, pradėtų paskolų finansavimui skirtus pinigus sutaupytus skirti ir pirmo, ir ne pirmo būtinumo prekiams. Na ir mūsų eksportuojanti pramonė tikrai turėtų tą iš karto pajusti. Tai mes tikimės, kad su mūsų susitvarkymu, tiek ir kaštų, tiek ir visų rezervų, resursų, vyksta tikrai būtiniausios investicijos, toliau jos nėra sustojęs tas procesas, o būtiniausios investicijos ten, kur graža yra greičiausia, tai skaitmenizavimas, tai yra visi ekologiniai reikalavimai, kurie iš Europos Sąjungos pareina, na, tas atsigavimas jisai turi būti ir jisai kai kuriuose sektoriuose jau šiek tiek stabilizacijos ženklai yra matyti, na, ir tikimės, kad jie bus geresni negu 23 metai. Optimizmo tikite? Švelnus optimizmas, aš manau, kad yra turbūt ta nuotaika, kuri vyrauja šiandieną tarp pramonės įmonių. To ir palinkėsime. Ačiū Jums labai, kad apsilankėte studiją. Priminsiu visiems, jog mūsų studija viešėjo Panevėžio krašto pramoninkų asociacijos prezidentas ir Lietuvos pramoninkų federacijos viceprezidentas Mantas Gudas. Linkiu sėkmės darbuose ir iki pasimatymo. Ačiū. Dėkuoju žiūrovams už dėmesį, viso gero.